Sveiki visi, esu kineziterapeutas Marius Janulis ir šitą noriu parodyti šiek tiek kitokią ryto mankštą. Vakar buvau, tiksliau visą savaitgalį buvau gydytojo Daliaus Barkausko seminare apie stuburą ir tenais darėm kiekvieną rytą, šeštadienį, sekmadienį darėme tiesiog ryto treniruotės, ryto mankštas ir noriu pirmąją tokią mankštą jums parodyti. Jinai visiškai kitokia negu standartinės mankštos. Ir tada pradėkim nuo riešų. Sukabinam riešus ir sukam ratu. Į kitą pusę. Šiek tiek kitoks pratimas, laikysim riešus pirštus sukabintus ir kaip bangelė tokia. Dabar į kitą pusę. Gerai, pramankštinam alkūnės. Į kitą pusę. Gerai. Pasukam pečius. Sukam tik atgal, į priekį nesuksim. Gerai. Dabar vieną ranką sukam į priekį, kitą ranką sukam atgal. Dešinę ranką suku į priekį, kairę ranką suku atgal. Gerai, kitą pusę, dabar dešinę į priekį, kairę atgal. Gerai. Dabar pratimas kaklui, kadangi didžioji dauguma sėdi prie kompiuterio, telefono ir galvą laiko iškištą į priekį, o tai blogina mūsų laikyseną ir gali užspausti vieną iš dviejų maitinančių galvos smegenis maitinančių arterijų. Tai mes turime atlikti kiekvieną rytą tokį pratimą arba kiekvieną dieną, kiek tik įmanoma dažniau, smakro įtraukimą, tai yra mes koreguojam galvos padėtį. Nes pas mane yra tas dalykas, kad galva yra iškišta į priekį, tai aš darau taip, tiesiog įkvepiu per nosį ir iškvepiamas per burną stumiu galvą atgal ir atpalaiduoju. Ir darom 10 kartų. Dar vienas.
Gerai. Dabar darysim pratimą iš rytų. Įsivaizduokit, kad jūs savo delnuose laikote vandenį. Jums reikia tą vandenį išlaikyti. Ir dabar darysim taip, reiškia, vieną ranką prasuku, tempiuosi atgal, su dešinę ranką tempiuosi atgal, su kairė ranka tempiuosi į priekį. Laikau delnuose vandenį ir tempiuosi. Į abi pusės, grįžtu. Taip. Dabar dešinė ranka į priekį, kairė atgal, laikau vandenį ir tempiuosi. Ar į abi pusės? Gerai. Dar vienas kartas. Super. Ir dar vienas. Gerai. Dabar darysim pratimus kojoms. Pratimus kojoms ir ištisinę seriją vienai kojai. Tai tiesiog pradėsim nuo pėdos, stovėsime vienos kojos. Jeigu sunku, galite prisilaikyti. Aš pamėginsiu atlikti ant vienos kojos. Gerai. Sulenkiu koją maždaug 90 laipsnių kampu ir judesiai pėdomis. Aukštyn žemyn. Dabar į šonus. Ratu. Į kitą pusę. Gerai, dabar tiesiam koją, tiesiam kelį. Aš jau biškai prisilaikysiu. Gerai, dabar sukam ratu. Atsiprašau, aš prisilaikysiu. Į kitą pusę. Gerai. Dabar pakeliu vien į priekį, į šoną. Į priekį, į šoną. Priekį, į šoną. Priekį, į šoną. Priekį, į šoną. Stenkitės nepadėti kojos ant žemės, visą laiką būti ant vienos kojos. Gerai, dabar šiek tiek sunkesnis pratimas. Šito pratimo nedarykit, jeigu turit persodintą klubo sąnarį. Gerai, ir vėl ant vienos kojos stoviu, pasiimu ir verčiu į vieną pusę, verčiu į kitą pusę. Į vieną pusę, į kitą pusę. Dar kartą, į vieną pusę, į kitą pusę. Gerai. Darome kitai kojai. Lygiai tas pats. Pėda aukštyn žemyn. Į šonus. Ratu. Į kitą pusę. Gerai. Dabar
Spiriam į priekį. Gerai. Pasukam ratu. Kairė koja mano mažiau klauso. Bet esmės tai nekeičia. Gerai. Į priekį, į šoną. Ir pabaigoje mūsų laukia 2, tiksliau 3 ypatingi pratimai. Palaukite iki galo. Vėlgi paimu. Į vieną pusę, į kitą pusę. Kiek galite. Iki skausmo, aišku, ribos. Gerai. Na ir perinam prie ypatingų pratimų. Aš biškį atsidarysiu langą, biškį trūksta deguonies. Gerai. Dabar ypatingas pratimas, rankos nuleistos ir suksimės aplink savo ašį 3 kartus, po 3 kartus į kiekvieną pusę. Iš pirmo sukuosi mažas ratas. Ne, mažiukas ratas. Dabar antras ratas šiek tiek didesnis. Taip pat atgal irgi jisai didesnis yra. Pakartojam dar vieną kartą. Taip, dabar trečias ratas, pats didžiausias. Taip. Ir atgal, pats didžiausias, aišku, iki skausmo ribos. Galite ir daugiau kartų padaryti, ne tik vieną kartą. Super, gerai. Dabar darysim į kitą pusę. Pradėsim nuo mažo rato. Didesnį ratą. Ir didžiausią. Dar vienas kartas. Ir dar vienas. Super. Gerai. Dabar aš biškį nukreipsiu kamerą žemyn, parodysiu kitą pratimą. Labai geras. Taip, tiesiog mes atsitūpsim ant žemės, atsitūpsim. Ir dabar vieną ranką aš atsidarau ir kiek įmanoma labiau į šoną, kiek įmanoma labiau. Ir atveriu delną, Man biškį trukdo sieną, aš biškį pasislinksiu į priekį ir žiūrim su galva, žiūrim su akimis į delną. Kuo labiau atsidarom. Gerai, į kitą pusę. Ir ranką kelkit maždaug 45 laipsnių kampu. Ne horizontaliai, ne vertikaliai, maždaug 45 laipsnių kampu. Ir žiūrėkit delną. Super. Gerai, dar vieną kartą. Gerai. Nu ir dar vieną. Taip. Super, gerai. Taip, ir dabar padarysim visiškai nestandartinį pratimą. Šito pratimu mes baigdavom kiekvieną rytą. Tai yra kvėpavimo pratimas. Kai kuriuos tikrai gali išgąsdinti, bet šitą pratimą geriausia daryti yra arba ten, kur jūs esate, turit savo namus, galbūt bute nėra labai geras sprendimas tą daryti, bet pamėginam, nes pratimas yra garsus. Reiškia, mes darysim taip.
Įkvėpsim, kelsim rankas į viršų, sugniaušim kumščius ir iškvėpdami iš pilvo apačios įtrauksim pilvą ir sakysim garsų ha. Įkvėpiu. Ha! Bet jūsų garsas turi būti ne iš gerklės, o iš pilvo apačios. Jis toksai nežinau kaip pasakyti, gal duslesnis labiau, toksai ne iš gerklės, o iš pilvo apačios. Jūs turi su iškvėpimu tą garsą daryti. Dar 2 kartai. Iš pilvo apačios. Ha! Ha! Ir dar 1 kartą. Ha! Gerai, ačiū visiems labai už dėmesį ir pasidalinkit šituo video su draugais, palikit komentarą, ar patiko, ar norite daugiau tokių video. Ir tada pasimatysim kituose video, kituose mankštose ir treniruotėse.